Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir mano pašnekovas, buvęs Lietuvos rinktinės krepšininkas Rimas Kaukėnas, dabar turintis savo vardo fondą, o mūsų pokalbį pristato Sunto 7 sportui ir gyvenimui. Turiu labai daug visokių tokių keistų klausimų. Pirmas, jei neklystu, jūsų pravardė buvo Rokis. Kodėl Rokis? Turi ką nors bendro su Stalonės gerojum ar ne? Kažkaip, iš tikrųjų, pravardžių buvo daug. Mažas dar buvo. Jo. Buvo ir mažas, ir varikliukas, ir Rokis. Rokis galbūt tai buvo Amerikoje prilipusi tokia pravardė, kadangi iš to filmo Rocky, kuris, sakykime, niekada nepasiduodavo ir niekada, ir aš buvau tas, kuris krisdavo ant parketo visada, grįvinėdavo. Ir tas labai galbūt užkliuvo, patiko komandos draugam ir dėl to jie mane tai pradėjo vadinti. Ir man tai buvo komplimentas. Turėjote tokią karjerą, kur galbūt daug kas norėtų turėti, bet kūnai nelaiko iki 40 metų. Ir negali sakyti, kad jūsų kūnas nepatyrė streso, ta prasme, traumų turbūt niekam jūs nepavydyt. Vis dėlto, kas padėjo išlaikyti save krepšinėje 40 su plius, kaip tas išėjimas iš traumų? Prisimenu, man atrodo, olimpiniai metai buvo, kai visi buvo praradę viltį, Kaukėno nebus, o Kaukėnas yra. Tai čia tas pats krentu ant parketo lygiai taip pat ir reabilitacija, kai vyksta. Taip, galbūt pasisekė tame, kad buvo puiki komanda, kuri man padėjo reabilituotis. Ir aš esu toks žmogus, kuris tikrai labai nori viską daryti iki maksimumo ir galbūt perlenkiu lazdą dažnai. Tai, bet tai aš įsitikinęs man padeda išmokti viską ko geriau ir įsigilinti visą esmę būtent viso to proceso. Tai iš esmės aš labai kreipiau dėmesį į kiekvieną detalę ir aš manau, tas detalių derinys, kombinacija visų, sakykime, kurie man padėjo, treniruočių, darbo ir viskas suėjo į tą, kad atsistačiau per rekordinį laiką. Ir aš manau, kad kaip ir mes matom, kad aukščiausio lygio komandos ar žaidėjai, kurie pasiekia kažką, turi turėti praktiškai viską. Tai aš savo neleidau atsipalaiduoti ir viską stengiausi daryti iki maksimumo. Manyčiau, kad tas valandų skaičius per dieną, kiek aš praleidau reabilituodamas, tai nebuvo viena valanda, buvo 6-7 valandos į dieną. Tai aš manau, tai buvo sėkmės raktas. Ne dabar, kai jūsų klausausi, tai jaučiu tokį užsivedimą ir taip bandau skaičiuoti metais, jūs krepšinį prabuvote maždaug 30 metų, nuo pirmų treniruočių, ar ne? 34. Kaip vat, ir po to sugroja Emilija Redžoje Lietuvos himną, taškas, išeini, to adrenalino nepritrūksta dabartiniam gyvenime? Labai trūksta ir iš tikrųjų... Kuo jį pakeičiat? Pakeičiu veiklą. Stengiuosi dalyvauti visur, mokytis. Dėl to ir tas labdaros fondas man yra kaip išsigelbėjimas. Todėl, kad tai yra... Mes turim tiek darbo, tiek veiklos. Ir jinai yra tokia kaip neatlygintina. Ir gaunasi, kad tu darai ne savo, tikrai ne savo ir darai kažkam kitam ir iš esmės, norint tikrai gerai kažką padaryti, tu turi mokytis kiekvieną kartą. Ir
kadangi mūsų veikla tokia plati, apriepinti renginius ir akcijas ir, įvairiausių dalykų, ir turi įsigilinti į mediciną ir apskritai vadybą ir marketingą. Ir mes nesam tokie, kurie galėtume turėti didžiulę komandą. Ir dėl to labai svarbu išmokti patiems, o tai užtrunka laiko. Tai tas kaip ir užpildo visą tą dienotvarkę absoliučiai. Na, taip pat aš mokausi magistratūroje, tai sporto vadyboj, bei turiu aibę kitų projektų. O ką jūs Seton Hall'e studijavot? Aš baigiau informacinių sistemų verslą ir tarptautinį verslą būtent Europai skirtą. Tai gana tokia plati sfera, bet tuo metu informacinių sistemų verslo vadyba buvo gana naujas dalykas ir gana įdomus. Ir man tai labai patiko ir imponavo. Kažkur skaičiau, kad apie savo paramos fondą jūs pasakėt, kad man paramos fondas kaip bažnyčia. Tai toks panašu į atsivertimą iš krepšinio religijos į fondų religiją. Kas tada jums buvo krepšinis, jeigu fondas yra kaip bažnyčia? Galbūt pasakyčiau, kad bažnyčia buvo bažnyčia man, tai kažkur, kad tu turi laiko apgalvoti ir galbūt atgailauti už savo tas nuodėmes, ar kažką galbūt kitaip norėtum padaryti gyvenime ir kažką pakeisti ateičiai, nes tai suteikia laiko įvertinti visas vertybės ir žiūrėti į ateitį ir daryti gerus darbus. Tai vietoj to, kad aukot bažnyčiai, galbūt aš aukoju savo laiką, ar ten finansus, būtent labdaros fondui ir būtent vaikams, kuriems to labiausiai reikia. Tai galbūt krepšinis yra mano gyvenimas, o labdaros fondas ta vieta, kur aš ateinu, turiu laiko apgalvot, įvertinti ir padėkoti tiem žmonėm, kurie prisideda prie mūsų, pabendrausiu tais, kuriems tikrai tos pagalbos reikia. Kaip keitėsi jūsų požiūris į gyvenimo prasme? Aš taip įsivaizduoju, krepšinis, profesionalus krepšininkas turi tokią retą galimybę. Tai yra žaidimas, tai yra hobi ir tuo pat metu pragyvenimo šaltinis ir neprastas pragyvenimo šaltinis, jeigu tik kūnas laiko. Ir, kai yra pergalės ar ne, kiek kartų, jeigu neklystų, 6 kartus Italijos čempionas, turbūt lietuviams sunku bus pakartoti. Tai, vis tiek gražus gyvenimas, ar ne, salės, tūkstančiai žmonių, plojimai, keitėsi gyvenimo prasmės suvokimas, ar ne? Taip, iš esmės, jeigu sportiniu atžvilgiu, taip, ir aš manau, kad kiekvienas iš mūsų turim tam tikrus tikslus ir visą laiką norim laimėti kažką. Bet aš visada norėjau tobulėti. Ypač pirmoji, sakykim, kai jau pradėjau smegenėlis veikti. Norėjau visą laiką tobulėti ir individualiai, kadangi aš supratau, kad tą, ką aš išmokau Lietuvoje, po to išmokau Amerikoje, neužtenka žais aukščiausiam lygiai. Ir aš turėjau savo įgūdžius tobulinti individualiai. Ir tai man suteikė tik tai tos komandos, kur aš galėjau daug laiko žaisti, kurios manęs labai norėjo. Galbūt tai nebuvo pačio aukščiausio lygio komandos, bet tai buvo man geriausia vieta tobulėti. Ir dėl to mano toks komandų pasirinkimas pačioj pradžioj buvo būtent atkreiptas per tą prizmę. Tai tas įvyko pirmais metais, kai aš grįžau po universiteto, nuvažiavau iš tikrųjų į Liublianą, pas Magų Zagadiną ir praleidau mėnesį stovykloj
Ir aš labai supratau, kad ko man trūksta ir dėl ko man reikia dirbti, kad vėl pakliūti į aukštesnį lygį. Ir vat, sportinė prasme, dėl gyvenimo supratimas ir, sakykime, ko aš noriu, visą laiką stengiuosi vertinti ir mokytis iš kitų. Ir ačiū Dievui, kad man teko garbė žaisti rinktinėje, kurioje aš pamačiau ir supratau, kaip daugeliui geriausiai Lietuvos žaidėjai žaidžia ir ką reiškia, kokius įgūdžius tu turi turėti, kad norint žaisti aukščiausių lygių. Tai per karjeros etapą, sakykime, pradinis karjeros etapas buvo tam, kad individualiai tobulėt, o jau antra dalis, taip vadinama, kai norėjau laimėti ko įmanoma daugiau trofėjų. Tai visada, kai tu supranti, kad jau užtenka to techninio bagažo ir kad tu gali žaisti, tada jau ateina tas būtent formos palaikymas, fizinis parengimas, kad tu sugebėtum su jaunimu bėgti, šokti ir panašiai. Ir tai jau savęs analizavimas ir supratimas, kaip kūnas veikia, funkcionuoja ir panašiai. Man toks klausimas kyla. Jūsų fondas dirba su sunkiai sergančiais vaikais, vėžių sergančiais vaikais. Ir net gydytojams yra labai sunku dirbti tokioje aplinkoje. Tai yra sritis turbūt, kaip chirurgai abstrahuojasi nuo mirties, bet tarkim, kai yra 3 metų vaikas serga sunkia ten hemofilijos forma, tai net gydytojai verkia. Jūs labai daug bendraujate su tais vaikais, tai yra ne tik parama ten vaistais, pinigais, bet ir bendravimo. Kaip jūs atlaikote va šitą papildomą krūvį tokį? Galbūt dabar šiuo metu yra lengviau. Negalima sakyti lengviau. Aš galbūt stengiuosi neįsileistų jausmų iki galo, kad visiškai palūžt. Nes aš manau, kiekvieną žmogų taip liečia labai, kai tu pamatai, kad vaikas yra tikrai kritinėje situacijoje, kritinėje būklėje, kuri tikrai sukelia tokių jausmų, kad dėl meno negaliu aš nieko padaryti. Iš esmės, ta pati pradžia buvo labai sudėtinga. Mes net nežinojom, kad tai paveiks. Iš esmės, norėjom padėti žmonėm daryti gerus darbus. Ir tas visas procesas prasidėjo nuo to, kad kai pradėjom lankyti vaikus, suteikti džiaugsmą, tas būtent asmeninis kontaktas jiem sukelia labiausiai džiaugsmą. Bet aišku, buvo ir tokių vaikų, kuriem tai neįdomu, buvo tokių vaikų, kurie laukia tik dovanų, tai mes norėjom visada būti pasiruošę, bet kokiam atveju. Tai kai vaikai ir tėvai yra tikrai kritiniai būkliai, supratom, kad reikia eiti kaip aktoriais į tą palatą. Ir sugebėt kažkaip vaiką pralinksminti. Ar tai būtų dovanos, ar tai būtų elgtis kaip klaunui, ar tai būtų, sakykim, kažkaip papasakoti įvykį, kurie, sakykim, susiję būtent su vaiko hobiu ar tuo, kuo jisai domisi. Ir kai pamatai vaiko šypseną, tada atsiranda ir tėvai jau atsileidžia. Nes įsivaizduokit, vaikai kritiniai būkliai ar sunkiai, sakykime, sergantis, kurie praleidžia ligoniai metus, 2, 3, tėvai praranda darbus. Tai yra ne tik psichologinė trauma, tai, kad vaikas serga tokia liga ir tu nežinai ateities, nežinai, o gyvenimas nežinomybėje taip slegia. O to dar tu plus prarandi darbą, tai čia yra, tėvam tai yra, iš esmės, tėvai verkia prie lovos. Ir jie negali, jie neturi išeities. Tai tas toks padėjimas vaikam, tai ne vien tik mes padedam vaikam, bet padedam būtent šeimai. Nes tas yra raktas į vaiko šypsenas, kad jis galėtų ir jaustųsi saugiai. Ir kad matytų mamą, kuri šypsosi. Nes
Kiek metų jau 9 metai, ar ne? Jeigu palygintumėt fondo pradžią ir dabartį, kaip pasikeitė per tą laiką fondas, jūsų supratimas arba tas diapazonas, kuriam veikėt? Mes kiekvienais metais analizuojam, stengiamės aukt, tobulėt ir kuo efektyviau suteikti paramą. Pradėjom nuo labai paprastų dalykų. Aplankyti vaikus, atvest žinoma galbūt krepšininką, ar ten aktorių, ar atlikėją ir padovanų dovanų kažkokių. Ir supratom, kad reikia to dalyko tikrai reikia ir reikia kuo dažniau, bet tas dalykas turi įvykti efektyviau ir greičiau ir kad vaikai nelauktų tų svajonių, nežinau, 3, 4, 5 metus, nes gali būti taip, kad jie visai jo nesulauks. Jų. Ir per tuos 9 metus mes priejom prie to, kad mes norim į visą tai žvelgti į socialinės inovacijos pusės, kad mes suteiktume žmonėm, kurie prisideda daug dėmesio, juos edukuot, jiem parodyti pavyzdį, kad galima tikrai labai gerai daryti gerus darbus. Ir mes net priėm prie to, kad tikslinė parama, mes net ir apmokam visus mokesčius, bankinius pavedimus ir panašiai. Tai, kad juos motivuot ir edukuot, kad jie kurtų patys savo fondus, kad jie kurtų savo iniciatyvas, turėtų savo labdaros organizacijas, kad galėtų parodyti savo vaikam, parodyti savo draugam, kad galima patiem daryti. Ir nebūtinai, kad darytų per mus. Bet ta tokia kultūra, vystyti tokį supratimą visuomeninį, kad jeigu jūs nepasitikit kažko kitu, kodėl nedaryti patiems? Tai vat, ir norisi turėti tokią pasaulėžiūrą ir supratimą iš žmonių, kad visa tai yra įmanoma ir gana, nesakyčiau, kad labai lengva, bet gana lengva padaryti gerus darbus. Aišku, tai už tam reikia laiko ir atsidavimo, bet visa tai tikrai įmanoma. Klausausi jūsų ir galvoju, kad vat, nu, nusikaltimas būtų, jeigu šitaip mąstantis, giliai mąstantis žmogus, nutolsta nuo krepšinio, ten, kuris pasiekęs daugiausiai yra. Prieš 3 metų kažkur skaičiau vienam interviu, sakėte, kad galbūt galvosit apie trenerio darbą. Na, per 3 metus lyg ir trenerio kaukieno nesuradom, bet dabar laisvai yra Lietuvos krepšinio federacijos prezidento pozicija. Negalvojat? Kol kas tai yra atviras labai klausimas. Galbūt tai būtų tikrai labai įdomu, bet aš nenorėčiau eiti į tokią poziciją, kuri, sakykime, sukeltų kažkokių pykčių, dėl ko prarasčiau draugus, nes tai yra svarbiausia iš tikrųjų gyvenime. Ir tam, kad eiti į Lietuvos krepšinio federaciją, turi įvertinti visus pliusus ir minusus. Ir iš esmės tai yra ugdymo pozicija, kuriais labai tankiai susijusi su sunkiu darbu. Ir tu turi pasišvęsti būtent padėti Lietuvos krepšiniui augti ir ugdyti jaunimą. Ir būtent tos visos detalės, kurios yra šiai dienai aktualios, aš žiūrėčiau tą tokią poziciją, kuri iš tikrųjų turėtų suvienyti visą Lietuvos krepšinio visuomenę. Ir jeigu aš to galbūt negalėčiau padaryti, tai aš manau neverta daryti, nes visų indėlių labai reikia. Absoliučiai visų. Dėl to krepšinis keičiasi, evoliucionuoja. Ir mes matom, kad per pastaruosius 5-10 metų krepšinis ant tiek pasikeitė. Jis tapo universalesnis, jis tapo
greitesnis, kitoks, akiai patrauklesnis ir jis turės link to eiti. Bet norint, kad neatsilikt nuo tų greitai augančių ir kitokio krepšinio žaidžiančių šalių, galbūt reiktų visą laiką sekti ir žiūrėti ir eiti iš paskos, galbūt būti pirmiem kažkur. Bet tai yra labai sunku kažką dabar prognozuoti ir vertinti. Ir tai man yra svarbiau suprasti, kad norint kažką gerai padaryti, iš tikrųjų, turėtume suvienyti visus, visą bendruomenį krepšinio, nes kiekvieno indėlis yra itin svarbus. Ir priversti visus mokytis, taip kaip jūs mokotės. Rimai, ačiū už pokalbį. Čia buvo Rimvydas Valatka ir legendinis krepšininkas Rimas Kaukėnas, o man lieka priminti, kad sėkmingai derinti sportą ir įtemptą darbotvarkę yra iššūkis. Dalinkitės tų iššūkių su Sunto 7 sportiniu ir išmaniuoju laikrodžiu.